Ekipos. Komandos dar turi keletą akimirkų apsilimui. 3 minutės, na, o aš dar kartą noriu pasidžiaugti. Štai Jugoslavijos krepšininkai, visi krepšininkai jūsų ekranuose. Dar kartą noriu pasidžiaugti, galbūt tik dabar pradedate žiūrėti transliaciją iš Atėnų, kad geriausių Europos čempionato krepšininkų praktiškai dviem balsiai galima sakyti taip. 148 balsavusių žurnalistų, 140 balsų atiduota už Arvydą Sabonį. Taigi tikrai puiku ir itin puiku, kad antrasis taip pat lietuvis Šarūnas Marčiulionis 133 taškai. Taigi išeina jau į aikštę, jūs matote Jugoslavus, o išeina į aikštę Lietuvos startinis penketukas. Marčiulionis, Sabonis, Kurtinaitis, Lukminas ir Artūras Karnišovas. Na, šiek tiek neramina Artūro Karnišovo būtent. Pamenate epizodą, kuomet jis nukritęs už veido susiemės gulėjant žemės. Artūras sakė, kad praktiškai 20 sekundžių buvo praradę sąmonę ir tai gana stipriai jį paveikė ir šiandien jaučiasi šiek tiek sugniuždytas, tačiau viskas turi būti gerai, spragsi aparatą ir pirmoji ataka pradeda Lietuvos rinktinė. Na ir Jugoslavai, Bodiroga numeris 4, 5 numeris Danilovičius, 8 Paspalis, 10 Džordževičius ir 12 numeris Divasas. Na, aš nežinau, jūs girdite ar ne, bet visa salė skanduoja ne Lisvėj, ne Litaujan, bet Lietuva būtent taip, kaip tarėme. Mes taip pristato mūsų komandą ir varžybų sekretoriatas, informatorius už dalelio. 40 sekundžių sužais ir pirmuosius su taškus pelno Bodiroga. Šarūnas Marčiulionis su kamoliu. Artūras Karnišovas. Ir dar kartą praranda mūsiškiai kamolį Džordžievičius. Atmeta Danilovičių ir dar du taškai, taigi 0-4, kol kas 4 taškais pralaimime. Šarūnas Marčiulionis duoda Artūrui Karnišovui. Na, aplinkui veikia visi televizoriai, visi praktiškai komentatoriai pradeda transliaciją, taigi 122 šalis. Tiek buvo paskelbta, mato šį Europos čempionatą ir aš tikiuosi, kad visas pasaulis praktiškai žiūri Europos čempionato finalu. Žarko Paspalis prasižengė pirmąjį kartą. Pusantros minutės sužaista. Darius Lukminas gražina kamuolį aikštę, atiduoda Marčiulioniui, šis Kurtinaičius. Ir Rimo Kurtinaičio tritaškis, pirmieji mūsų rinktinės taškai, 3-4. Vienu tašku pirmauja Jugoslavijos krepšininkai. Džordževičius, šalia jo Lukminas. Vėl Džordževičius norėtų duoti Divasui. Divaso taiklus metimas 6-3 priekyje Jugoslavai. Kurtinaitis duoda Arvydui Sabonius. Ir pražanga baudžiamas Bodiroga, tai pirmojo pražanga šios dienos rungtynėse. Lukminas gražina kamuolį į aikštę, atiduoda Marčiulioniui. Šarūnas vertėsi pro galinę liniją, nepavyks ir praranda mūsiškiai kamuolį. Jugoslavai pradės ataką. Na, o šniūrais galima sakyti taip, aplinkui visur vaikšto policija. Tikrai labai daug įtampos emocijų čia Olympic Stadium sporto rūmose. Ir visa salė palaiko Lietuvos rinktinę. Bodiroga. Prieš tai prasižengė Šarūnas Marčiulionis. Pirmoji mūsų rinktinės pražanga, pirmoji Šarūno pražanga šios dienos rungtynėse. Ir Bodiroga ant baudų metimo linijos. 6-3
Austriaque e Jugoslava, Spektinitris. Visų pusę minutės sužaistos pirmajame kėlinyje. Rimas Kurtinaitis atiduoda Arvydui Saboniui, šalia Vladė Divasas. Lukminas. Arvydas Sabonis po krepčiu. Ir du taškai. 5-8. Po Arvido Sabonio taiklaus metimo pirmauja trim taškais Jugoslavai. Džordžievičius. Prasižengia Darius Lukminas. Aiškus teisėjo Toliverio gestas, dar Lukminui skiriama asmeninė pražanga. Štai mėgino Darius išmušti kamuolį iš rankų Džordžievičiui ir stumtelėjo Jugoslavijos komandos žaidėją. Paspalis atiduoda kamuolį Džordžievičiui. Paspalis. Paspalio taiklus metimas. 10-5 priekyje Jugoslavai. Marčiulionė su kamuoliu, Pašarūnas veržėsi po krepšio, atmeta Karnišovui. Ir kasgi baudžiamas pražanga. Marčiulionis atiduoda Karnišovui. Netaiklus Artūro metimas, o kamuolį atkovojo Divasas. 3-2 pabėga Jugoslavai. Prasižengė Rimas Kurtinaitis. Pirmoji Rimo pražanga šios dienos rungtynėse ir Bodiroga gražina kamuolį aikštę. 3,5 minutės sužaistos pirmajame kėlinyje. Džordžievičius su kamuoliu atiduoda Bodirogai. O kaip šis Divasui. Spalio atiduotas kamuolys ir pražanga. Nejaugi tai Arvydas Sabonis baudžiamas pirmą asmeninę pražangą. Kol kas yra šiek tiek spragų gynyboje. 10-7 pirmauja Jugoslava ir Divasas meta dar baudas. Prašau, Paspalis meta baudas. Divasas jam atidavė kamuolį po krepšiu ir Paspalis. Pirmasis metimas netaiklus. Dušanas Ivkovičius pasloja, parodo, kad nieko tokio. Taigi Paspalis meta dar vieną baudą. Vėl netaiklus metimas ir kam atiteks kamuolys. Jugoslavai pirmieji suskumba prie kamuolio. Džordžievičius atiduoda kamuolį Danilovičiui. Šis Paspalius Džordžievičiui. Divasas. Sabonis blokuoja veikimą. Puola prie teisėjo. Puola visi Jugoslavai. Techninė pražanga parodo baudžiamas Divasas. Tai prieina jis prie teisėjų iš Graikijos. Nikas Opsipsilko. Vėl girdite Lietuva, Lietuva skanduoja visą Graikiją. Susirinkus šio Olympic Stadium sporto salėje. Rimas Kurtinaitis meta baudas. 4 minutės sužaistos. Netaiklus Rimo metimas, na. Nieko tokio, kitą metimą žinoma pataikys. Viskas kol kas gerai. 8-10. Du kartus Europos čempionatuose žaidėme ir du kartus aukšto medalį. Ir šiame čempionate po 39 metų pirmą kartą vėl mūsų vyrai finale. Kągi fantastika, puikus rezultatas. Tikėsimės, kad sėkmė lydės mūsų vyrus ir čia finale Marčiulionis atmeta Kurdinaičiui. Netaiklus Rimo metimas ir Einikis pasirodęs aikštė, net kovoja kamuolio.
Džordževičius. Taiklus Džordževičiaus metimas, du taškai, 12-8. Šarūnas Marčiulionis su kamoliu. Agi puikų startinė mūsų komandos penkite, du geriausi Europos čempionato žaidėjai, Sabonis Marčiulionis. Karnišovas! 11-12. Penktai tašką pelno Artūro šios dienos rungtynėse. Jugoslavai. Džordževičius niekieno neginamas, praktiškai nespėjo Šarūnas pakelti rankos, nepelno tritaškio. Ir Šarūnas taikliai Marčiulionis atakuoja krepšį 14-12. Dviem taškais jau priekyje Lietuvos rinktinė. 75% tritaškių, 4 mesti, 3 pataikyti. Džordževičius šalia jau Marčiulionis. Podiroga. Ir Artūras Karnišovas baudžiamas asmeninė pražanga. Keitimas Jugoslavijos komandų aikštėje. 13 numeris Zoranas Savičius, PAOKo komandos žaidėjas. Bodirogos metimas netaiklus. 3-2 Bodirogos pataikymus iš baudų metimo linijos. Antrasis metimas taiklus. Beveik 6 minutės sužaistos pirmajame kelinėje. 13-14 priekyje lietuviai. Sabonis su kamoliu, Marčiulionis. O Šarūnas veržėsi po krepčiu ir sutaškai. Nes toks ryštingas prasiveržimas, atrodo, niekas negalės sustabdyti Šarūno Marčiulionio. Ir priekyje 3 taškais lietuviai. 16-13 pirmauja mūsų vyrai. Džordževičius atiduoda kamuolį Bodirogai. Danilovičius atmeta Savičiui. Divasas. Nes taiklus metimas ir Karnišovas pirmasis užkumba prie kamulio. Vėl Šarūnas Marčiulionis lietai valdo kamulį. Įnikis vienas pakreipti ir sutaškai. Taigi 18-13 priekyje lietuviai. Pirmaujame 18-13 ir kamuolį aikštę gražina Jugoslavai. 6 minutės 40 sekundžių sužaista pirmajame kėlinyje. Džordževičius su kamuoliu atiduoda Bodirogai. Savičius. Vėl Džordževičius. Divasas šalia jo Einikis ir Kurtinaitis. Džordževičius, na, labai gerai pagalba ateina Kurtinaitis ir Džordževičius nespėja. Rimas Kurtinaitis prie Džordževičiaus, o šis švelnina skirtumą 16-18. Na, per minutės pertraukėlė vėl visa pilnutėlė sporto salė skandavo Lietuva, Lietuva. Sabonis atiduoda Kurtinaičius. Pavyksta Rimui pagauti kamuolį. Eini prie atiduotas kamuolys. Ir ta Gintaras Einikis. Labai reikalinga, kad padėtų Saboniu, Karnišovui, Kurtinaičiui, Marčiulioniui, kurie pelno liūto dalį taškų, padėtų dar daugiau žaidėjų. Labai džiugu, kad tai šiandien daro, kol kas daro Gintaras Einikis. Bodirogas kamuoliu. Šalia jo Karnišovas, Savičius stato užtvarą, keičiasi. Karnišovas su Saboniu žmonėmis ir nuo Arvido Saboniu kojų kamuolys iššoka į užribį. 20-16 pirmauja Lietuvos rinktinė. Bodirogą atiduoda kamuolį Džordževičiui. Savičius. Džordževičius. Divasas.
vienykis Ginasyvas ir šalia viena akim žiūri, matosi Sabonis štai jis laiku suskubo, vienykis pagalba, puikiai gynyba ir kontrataka. Stabdo Marčiulionis kontrataką, nepavyko. Jis turi pakaušyje. Kurtinaitis. Nepavyksta Arvidui. Kištelėjo, atrodo, ranką galėjo pataisyti metimą, tačiau Savičius atkovoja kamuolį. Džordžievičius. Iš viršaus deda Predragas Danilovičius. Bolonijos Bakler komandos žaidėja. 20-18, pirmaujame dviem taškais. Marčiulionis. Einikis. Netaiklus Einikio metimas, vis tik Dyvas atsišmuša kamuolį į aikštę. Bodiroga šalia jo Artūras Karnišovo, suspėja Artūras sustabdyti Bodirogą. Jugoslavai, 21-20. Man nereikia duoti mesti Džordžievičiui, kol kas jis šiandien pataiko. Iš trijų du pataikė tritaškius. Ir pražanga baudžiamas Savičius. Sekundės lieka žaisti. Artūras Karnišovas atiduoda kamuolį Saboniui. Rimas Kurtinaitis. Artūras Karnišovas veržiasi pro galinę liniją ir po Diroga nesuspėjęs užstoti galinės linijos sukerta Artūrui per ranką. Štai dar kartą šitai skodas korpusų stumė Karnišovo Bodiroga, taigi jam pražanga ir keitimas Lietuvos rinktinėje aikštelėje pasirodo Valdemaras Komičius, kuris keičia Rimą Kurtinaitį. 21-20 pirmauja Jugoslavai. Komičius duoda Šarūnui Marčiulioniui. Komičius. Na gal... Pirmasis kėlinys, 10 minučių sužaista kėlinyje, Bodiroga su kamuoliu atiduoda Savičiui. Arvidas Sabonis galina toli išėjęs iš baudos aikštelės. Dyvas atveržėsi po krepšių ir prasidengia Gintaras Einikis, greičiausiai baudžiamas pražanga, taip kilsteli ranką Gintaras Einikis, jam skiriama asmeninė pražanga. Pirmoji Einikio pražanga šios dienos rungtynėse, taigi Vladė Divasas prie baudų metimo linijos. Divasas kol kas pelnė du taškus. Laimė netaiklus Divaso metimas, vis pirmaujame vienu tašku, 22-20. Ir keitimas Jugoslavijos komandoje. Į aikštę išeina Zeliko Rebraka, 23 metų Partizano komando žaidėjas, 2 metrai 11 centimetrų, kuris keičia Vladę Divacą, aukščiausią Jugoslavijos komando žaidėją, 2 metrai 12 centimetrų Divaco ūgis. Karnišovas atiduoda Gintaru Einikiui, šis Marčiulioniui. Dar vienas taiklų Šarūno metimas, 24-22. Kol kas neblogai viskas klostos ir tikrai atrodo, kad iš čia matosi kupinos ryšto mūsų krepšininkų akis. Ir aš tikiuosi, kad viskas bus gerai. Einikis, Komičius prasižengia pirmąjį kartą. Štai dar kartą Einikis ir Komičius
Ne Džordževičiaus Komičius pirmasis sukerta per rankas. Danilovičius. Savičius imituoja prasangą prieš Gintarą Einikį. Danilovičius. Ir sukerta per rankas. Kasgi baudžiamas pražanga, Marčiulionis, mačiau kėlė viršų ranką Gintaras Einikis, bet Marčiulionis baudžiamas asmeninė pražanga. Ir vėl teisimas Lietuvos rinktinėje. Rimas Kurtinaitis sugrįžta į aikštę. Na, lyg tai pražanga vis tik buvo įskaityta Gintaru Einikiu, taip jau užsidegė švieslentėje. Einikio antroji pražanga, o Šarūnas Marčiulionis turi vieną pražangą. Ir taiklus Danilovičiaus metimai. Vienu tašku pirmaujame 23-24 pomečių su kamoliu. Karnišovas. Einikis stato užtvarą Sabonio žmogų ir Karnišovas. Puikus kaplys, na labai sėkmingai šiandien žaidžia Artūras, kaip beje ir visą šį čempionatą. Na ir reikia pasakyti, kad net trys mūsų krepšininkai pirmauja pagal pelnytus taškus. Antras Karnišovas, trečias Sabonis, ketvirtas Marčiulionis. Kągi tai tikri mūsų komandos lyderiai. Tris taškus pelno Predragas Danilovičius. Aštuntasis Danilovičiaus taškas šios dienos rungtynėse ir vėl lygų 26-26. Kurtinaitis. Ir puolime prasižengė pats Rimas Kurtinaitis. Teisėjai iš Jungtinių Amerikos valstijų Toliverio gestas. Kurtinaitis baudžiamas antra asmeninė pražanga. Štai dar kartą Danilovičius užstojo kelią. Kurtinaitis šiek tiek alkūnė pats sumėsi žmogų. Na ir žinoma dabar operatoriai gaudo Vladę Divatą, kuris sėdė ant atsarginių žaidėjų solelio. Bodiroga atiduoda Danilovičiui. Dar vienas Džordževičiaus taiklus metimas. Ir vėl minutės per traukėlę. 29-26 po Džordževičiaus dar vieno taiklaus tritaškio. Priekyje jau Jugoslavai 11 taškų jau pelnė Džordževičius. Ir jis pataiko šiandien išties gerai iš 4-3 tritaškiai ir 1-1 tritaškiai. Reikia neleisti šiam krepšininkui atakuoti bent jau už 3 taškų zonos, tačiau mūsų gynėjai suskumba į pagalbą priekinėje linijoje, lieka laisvas Danilovičius ir nedvejodamas taikliai metai krepšį. Iš viso iš 7-4 pataikyta Jugoslavijos tritaškių, o Lietuviai 5-3, taip pat neblogas pataikymas. Tačiau vienintelis praktiškai Džordževičius kol kas labai taikliai meta, reikia kuo arčiau ginti šį žaidėją. Rezultatyviausias 11 taškų, Danilovičius 8 taškai. Einikis atiduoda kamuolį Marčiulioniui. Einikis atiduoda dabar vėl Kurtinaičiui. 10 sekundžių lieka atakai, Sabonis po krepšiu. Įskaitytas turėtų būti metimas. Taip, metimas žinoma įskaitytas. Štai dar kartą šis epizodas. Ir pražanga baudžiamas Vladė Divasas. Trečioji jo pražanga. Kągi kol kas neblogai viskas klojasi. Divasas jau prasižengė 3 kartus. Ir vėl lygų 29-29. Džordževičius su kamoliu. Neskubėdamas Džordževičius eina į mūsų komandos aikštelės pusę. Duoda Danilovičiui. Savičius mėgina ištraukti Arvydą Sabonį, kuo toliau už baudos aikštelės. Divatas. Vėl Sabonis padeda Einikius. Ir nepavyksta, nors krinta Artūras Karnišovas, nepavyksta sugriebti kamuolio. Ir netaiklus Bodirogos metimas, tačiau pats atkovoja kamuolį. Ir kamgi pažanga. Rimas Kurtinaitis baudžiamas asmeninė pražanga ir čia pat Divasa keičia Zelko Rebraką.
Partizano komandos 23 metų vidurio polėjas, o baudas meta Kodiroga. 5 taškus pelnėsis krepšininkas. Iš 5-4 pataikė šiandien baudas ir iš 2-1-2 taškį. Taip, tvirtai ryštingai atsistojęs prie baudų metimo linijos, 22 metų Dejanas Bodiroga, Milano Stefanello komandos žaidėjas, vėl išveda į priekį Jugoslaviją 31-29. Arvidas Sabonis su kamuoliu atiduoda Rimui Kurtinaičiui. Karnišovas, Einikis ir 2 taškai lygų, vėl lygų, 31-31. Teisėjai ramina Jugoslavijos komandos gerbėjus tribūnose, o mūsų gerbėjai, mūsų komandos fanais atvykę iš Lietuvos. Darinis Džordžiaičiaus tritaškis, na ketvirtas taiklus tritaškis. Tikrai reikia nereikščiam krepšininkui mesti. Na, o kur mūsų komandos gerbėjai įsiskirsia, kur mūsų tautiečiai pasakyti praktiškai neįmanoma, nes kaip jau minėjau, visa salė skanduoja Lietuva, tarp jų yra ir lietuviai, nebent pagal kepuraitės ir baltus marškinėlius galima atskirti. Rezultatas lygus. 10 taškų pelnė šiandien Šarūnas, na ir puikiai pataiko. 2-2-3 taškai, taigi yra 100% ir pirmą metą baudos metimą. Na tikrai mūsų vyrai ir Sabonis ir Marčiulionis neveltų renkami geriausiais Europos čempionato žaidėjais. Tikrai jie čia atrodo taip gerai, kaip atrodo, kad niekada neteko matyti jų žaidžiant. Na ir vėl Džordžiaičius paliekamas, niekieno neginamas. Na, penktąjį tritaškį pelno Džordžiaičius. Ir dar puolime baudžiami pražanga lietuviai Šarūnas Marčiulionis. Na, kas galėjo tikėtis, kad Džordževičius šiandien bus toks taiklus, 6 mesti, 5 pataikyti, 3 taškai ir keitimas Lietuvos rinktinė, Gvidonas Markevičius pasirodo aikštėje. Rimas Kurtinaitis sėdas kiek pailsėti, štai Gvidonas jūsų ekranuose. Ir Bodiroga sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio, jo vietoje Saša Obradovičius. 5:15 lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, jeigu geriau ginti Obradovičių, Gvidonui Markevičiui tikrai sunkus uždavinys, negalima pataikyti, taip visą laiką 5 tritaškius užmetė. Gal jau pakas, tačiau dabar taikliai atakuoja Danilovičius, 5 taškais pirmauja Jugoslavai, 39-34, Marčiulionis su kamuoliu. Ir Jugoslavai reikia pripažinti šiandien žaidėjais geriau. Šarūnas švelnina skirtumą 36-39. Iš viršaus deda Predragas Danilovičius. Ir vėl minutės pertraukėlės prašo Lietuvos rinktinė. Taigi 41-30. Na ir išdrįsiu pasakyti, kad Jugoslavai šiandien žaidžia taip gerai, kaip nežaidė nei vienerės rungtynės čia Europos čempionate. Gvidonas Markevičius gražina kamuolį aikštę. Nors mūsų krepšininkai taip pat pataiko gana neblogai, tačiau Jugoslavai meta 73%, 26-67% tritaškių. Tikrai sunku gintis, kai toks pataikymo procentas ir man atrodo, kad mūsų komanda ginasi gana neprastai. Keletas buvo gal epizodų, kai buvo šiek tiek pavėluota gynyboje, tačiau iš principo gynyba yra neprasta. Na, bet Jugoslavai šiandien pataiko viską. Prasižengė Rebraka.
pirmoji jo pažanga ir Šarūnas Marčiulionis stovi prie baudų metimo linijos. Tasis Marčiulionio taškas. 37-41 keturiais taškais pirmauja Jugoslavai ir pražanga baudžiamas Gvidonas Markevičius. Pirmoji Gvidono pražanga. Ir Džordževičius stojasi mesti baudų. Jau 17 taškų pelnė Džordževičius, 12 įmetė Danilovičius. Na, jau ne pirmą kartą taip pasitinka čia Europos čempionate. Keletą kartų minėjo ir Vladas Garastas, kad priekinė linija yra ginama gerai, su ja pavyksta susidoroti, tačiau taškus daro gynėjai. Atsitraukė žaidėjai, taigi ir šiandien Džordževičius 18 taškų, Danilovičius taip pat toliau rungtyniaujantis nuo krepšio, pelnės 12 taškų. Dar viena pražanga, šį tik baudžiamas Zoranas Savičius ir Arvidas Sabonis stojasi prie baudų metimo linijos. Antroji Savičiaus pražanga buvo. Matote, kiek nervų kainuoja šį kovo mūsų rinktinės treneriams Vladui Garastui ir abiems jo padėjėjams. Rebraka įtraukė Arvidas nuo šio žaidėjų baudos aikštelę. Po diroga šalia jo Artūras Karnišovas. Rebraka vėl po diroga. Atakai lieka 5 sekundės. 3 sekundės lieka atakai, kągi gal nepavyks Jugoslavams pelnyti taškų. Kol kas labai sėkmingai žaidžia gynyboje šią atkarpėlę Lietuvos rinktinė ir Bodiroga gražina kamuolį į aikštę. Debraka. Bodiroga. Ne vis tik buvo metimas į krepšį, taigi laikas pradedamas skaičiuoti iš naujo. Ir Markevičius sugerta per rankas Džordževičiui. Taigi antroji Markevičiaus pražanga. Štai dar kartą šis momentas. Ir nesulaikomas Džordževičius vėl prie baudų metimo linijos. Polonijos Filadoro 28 metų metro 85 centimetrų žaidėjas. Šarūnas Marčiulionis 44-39 penkiais taškais pirmauja Jugoslavai. Karnišovas atiduoda kamuolį Saboniui. Markevičius. Karnišovas. Ir Karnišovo taiklus tritaškis. 42-44. Taškai skiria komanda. Na, reikia geriau žaisti gynybą ir polime baudžiami patys Jugoslavai. Štai Savičius baudžiamas trečia asmeninė pražanga. Niekaip negaliu aš suprasti jų šipsenėlių. Atrodo, kad nei kroatai, nei Jugoslavai praktiškai niekada neprasižengė. Nei viena kita komanda taip neapeliuoja į teisėjus kaip Kroatijos ir Jugoslavijos rinktinės. Ir labai džiugu, kad vakar spaudos konferencijoje pažymėjo visi žurnalistai, kad mūsų rinktinė į aikštę išeina su tokiu ryžtu nugalėti, kokio galėtų pavydėti visos Europos čempionato komandos. Karnišovas duoda kamuolį Šarūnui Marčiulioniui. Kurtinaitis, Einikis. Karnišovas ir Bodirogas stumtelė Artūrą baudos aikštelėje. Trečioji Bodirogos pražanga, taigi Artūras stojasi mesti baudų.
ir keitimasis Jugoslavijos rinktinėje. Vėl Saša Obradovičius aikštėje, Berlyno Albos komandos žaidėjas, kuris keičia Dejaną Bodiroga. Dar vienas baudos metimas. Ir 43-44, vienas vienintelis taškelis, na šiek tiek daugiau pastangų gynybų ir galima persverti rezultatą. Svarbiausia, neleisti mesti Džordževičiui. Štai ir Arvidas Sabonis ateina į pagalbą Rimui Kurtinaičiui, Danilovičius, jo Artūras Karnišovas. Du rezultatyviausi žaidėjai, Džordževičius, Danilovičius. Pelno Danilovičius, jis pataiko iš 4-4, 2 taškius, iš 3 du 3 taškius. Ir čia pataiklė krepšį atakuoja mūsų krepšininkai. Vėl te lieka 2 taškai 45-47. Marčiulionis 15 taškų, Karnišovas 13 taškų jau pelnė šios dienos rungtynėse. Vėl Džordževičius atmeta kamuolį rebrantai. Laimė metimas šį sykį nepasiekė tikslo, 2 taškų nėra, tačiau prasižengė Artūras Karnišovas ir tai yra antroji jo pražanga šios dienos rungtynėse. O Zeliko Rebrata, 23 metų, 2 metrų, 11 centimetrų, Partizano komandos žaidėjas, meta baudas. Metimas netaiklus, minutė 42 sekundės lieka žaisti iki kėlinio pabaigos. Marčiulionis atiduoda kamuolį Kurtinaičiui. Įvestas ateina į pagalbą Džordževičiui. Marčiulionis su kamuoliu. Kurtinaitis. Netaiklus Rimo metimas ir kamuolį atkovoja Vladė Divasas. Minutė 15 iki kėlinio pabaigos, Danilovičius su kamuoliu. Duoda Džordževičiui, atakai dar lieka 17 sekundžių ir minutė 5 sekundės iki kėlinio pabaigos, Džordževičius. Radovičius vėl Džordževičius, na negalim lėsti įmesti. Laimė šis iki išsisuka kamuolys iš krepšio ir prasideda paskutinioji pirmojo kėlinio minutė. Ir šį tik pražanga baudžiamas Saša Obradovičius, neleidžia įkirsti Artūrų Karnišovui baudos aikštelę, taigi ją pirmoji asmeninė pražanga ir Artūras prie baudų metimo linijos. 13 taškų jau šiandien pelnė Artūras, 2-3 taškis metė, 2 pataikė, 4-3, 2 taškį ir 3-2 baudos. Ir 40 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Džordževičius su kamuoliu. Duoda Danilovičiui. Rebraka. Dėl Džordževičius. Divatas ir išprūsta kamuolys. Divatas iš rankų lieka 28 sekundės. Net turbūt mūsiškiai dabar laikys kamuolį iki pat pirmojo kėlinio pabaigos. Ir tuomet mėgins pelnyti taškus. Puiki galimybė laimėti pirmąjį kėlinį. 47-48 pralaimėme vieno taško skirtumu. Lieka žaisti 13 minučių sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Marčiulionis su kamuoliu. 4 sekundės ir pražanga baudžiami Jugoslavai. Danilovičius prasižengė antrąjį. Štai dar kartą žiūrėkite, kaip stumė Arvidą Saponį ir minutės pertraukėlės prašo Jugoslavai. Taigi lieka 4,5 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, tablo lygtai užsidegė, kad pražanga baudžiamas ne Danilovičius, o Rebrato, krepšininkai buvo šalia.
na vis tik pražanga turbūt įrašyta šiam krepšininkui, tai antroji jo pražanga ir vieno taško skirtumų pirmauja, kol kas pirmauja Jugoslavai, lietuviai turi puikią galimybę išlyginti ir persverti rezultatą. Vladas Garastas, štai matote savo ekranuose mūsų vyrus, labai labai susikaupę mūsų krepšininkai ir tikrai džiugina jų ryštas pergaliai čia Europos čempionate. Taigi 4,5 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Ir prie baudų metimo linijos Arvydas Sabonis. Lygų 48-48. Ir pirmaujame vienu tašku 49-48. Nespės Jugoslavai pelnyti taškų paskutinę sekundę. Daug trūko, kad kamuoliai įsikristų į krepšį, bet pirmąjį kėlinį mūsų laimėjai 49-48 laimi lietuviai, o dabar pertrauka. Jau prasideda antrasis kėlinys, į aikštę išeina Jugoslavai ir netrukus ateis lietuviai. Jugoslavai pradeda žaisti tokio sudėties. Penktasis numeris Danilovičius, aštuntas Paspalis, dešimtas Džordževičius, dvyliktas Sivacas ir tryliktas Savičius. Aukština priekinę liniją Dušanas Ivkovičius, Jugoslavijos komandos žaidėjas. Sivacas 2-12, Savičius 2-9. Taip pradeda Jugoslavai ir laimė vėl kamuolys. Pradžioje kamuolys atitenka lietuviams. Karnišovas atiduoda Marčiulioniui. Asmeniškai ginasi Jugoslavijos krepšininkai. Sabonis po krepčių. Ir 51-48 priekyje Lietuvos krepšininkai. Nepaprasto grožio, nepaprasto taklumo rungtynės, puikus pataikymas ir tikrai gražus reginys, sakė, na ir neblogos, matėte, rungtynės buvo dėl trečios vietos ar Kroatijos, Graikijos. Nepavyksta paimti kamuolio mūsiškiams, nors atrodė nedaug trūksta ir Sivacas veržiasi po krepčiu. Ir dar pražanga. Metimas įskaitytas, o Artūras Karnišovas baudžiamas trečia asmeninė pražanga. Na, kulminacija tikrai galima sakyti, kulminacija pasiekė Europos čempionatas, nepaprasto taklumo finalas. Aplinkui dirba visų šalių komentatoriai, spraksi fotoaparatai. Tikrai vertos rungtynės finalo, turbūt vienos gražiausių rungtynių čia Europos čempionate. Rimas Kurtinaitis su kamuoliu atiduoda Arvydui Saboniui. Atgal Kurtinaičių kamuolys. Sabonis. Netaiklus Arvido metimas, pats atkovoja kamuolį. Ne visi Arvidas baudžiamas asmeninė pražanga. Susiema už galvos Arvidas. Pamiršti, dabar reikia pamiršti šitą pražangą, jeigu Arvidui atrodo, kad ir nebuvo. Galbūt jos iš tikrųjų nebuvo, tačiau reikia žaisti toliau. Vienu tašku pirmaujame 51-50. Savičius atiduoda kamuolį Divacui. Štai kaip toliai atsitraukė vidurio polėjai. Danilovičius, Paspalis, Džordževičius. Paspalis po krepšiu.
Ne, tai bus metimas, kas gi atkovos kamuolio, kamuolį atkovoja Savičius ir pelno pirmuosius du taškus. Priekė Jugoslavai 52-51, Sabonis atiduoda Marčiulioniui. Arvidas kerta po krepšių. Paspalis ateina į pagalbą Divasu ir prasižengia. Turbūt Vladė Divasas, taip ketvirtoji Divaso pražanga. Kągi labai gerai, pagrindinės vidurio polėjas prasižengia ketvirtąjį kartą. Ir žinoma, čia pat keitimas. Zelkore Braką keičia Vladė Divasą. Arvidas Sabonis stovi prie baudų metimo linijos. Šios dienos rungtynėse. Lygų 52-52. Ir 13 Arvido taškas vėl išveda į priekį Lietuvos rinktinę 53-52. 2 minutės beveik sužaistos antrajame kėlinyje. Džordžievičius su kamuoliu. Štai Divasas buvo ką tik jūsų ekranuose. Rebraka atiduoda Džordžievičius. Savičius prašo kamuolio po krepšių. Nepaprasto grožio, nepaprasto toklumo rungtynės. Kurtinaitis su kamuoliu atiduoda Dariui Lukminui. Karnišovas Arvidui Saboniui. Arvidas veržiasi pro ranką. Kliūna po krepšiu Rebraką. Galbūt šiek tiek užkabino alkūnę. Štai dar kartą pasižiūrėkime šį momentą. Taip, šiek tiek lietė alkūnė Rebraką Arvidas Sabonis. Ir vėl priekyje Lietuviai 55-54, 2 minutės 30 sekundžių sužaista. Na ir kasgi dabar atsitiko aikštėje? Tiesiog nematau teisėjų sprendimo. Atrodo, kad techninė pražanga baudžiami Jugoslavai. Na, puiku, aiškinasi Džordžievičius su Oliveriu. Prieina prie trenerių, taigi komandinė pražanga, techninė pražanga. Tai dar kartą šis epizodas. Ir Artūras Karnišovas stojasi mesti baudas, taigi nesportinė pražanga. Ir tai bus Artūro metimas 56-54. Ir 57-54, 3 taškais pirmauja Lietuviai, 2 minutės 30 sekundžių sužaista. Ir vėl lietuviams nuo vidurio aikštės atitenka kamuolys. Kągi daugiau nervintusi Jugoslavijos krepšininkai mums būtų tik į naudą. Kurtinaitis pasirimas atakuoja krepšį ir taiklus metimas 59-54. Šeštasis Rimo Kurtinaičio taško šios dienos rungtynėse 3 minutės užaistos antrajame kėlinyje. Danilovičius veržiasi pro galinę liniją ir Rimas Kurtinaitis neleistinai stabdo Jugoslavą ir prasižengia jau ketvirtąjį kartą. Štai dar kartą šis momentas. Nure Braka sėdė atsarginių žaidėjų solelio. Potiroga šalia jo Šarūnas Marčiulionis. Džordžievičius negalima duoti mesti šiam krepšininkui. Ir kamgi pražanga dabar? Tai Primas Kurtinaitis pasižengė penktąjį kartą. Na, neblogai šiandien žaidė Rimas, iš ties gaila. Pelnė Rimas 6 taškus. Kasgi pakeis Rimą Kurtinaitį, o į aikštę išeina
Paulus Stromberger. Pražanga Dariui Lukminui, štai dar kartą žiūrėkit, Džordževičius veržėsi po krepšiu ir Lukminas stumteli žaidėją. Džordževičius, ir vėl taip nusmetimas, na tiesiog nesustabdoma, šiandien yra Džordževičius. 8-6 tritaškių pataikymai, na retas taiklumas, tačiau pat Šarūnas Marčiulionis vėl pelno taškų 61-57, Marčiulionis pelnė jau 17 taškų šios dienos rungtynėse. Saičius, Arvidas Abonis gana toliau atsitraukėsi baudos aikštelę, Danilovičius duoda kamuolį Bodirogai. Bodiroga ir taiklus metimas, vėl 2 taškai sužaidus 4 minutės antrajame kėlinyje. Tarnišovas kertai baudos aikštelė ir prasiženkė Žarko Paspalės. Antroji jo pražanga ir keitimas Lietuvos rinktinėje. Gintaras Krapikas keičia Darių Lukminą. Sėkmingai žaidžia gynyboje, kągi jam patikės ginti, galbūt ką nors iš rezultatyviųjų žaidėjų, pasižiūrėsime. Tai mūsų krepšininkai gintis, Marčiulionis. Ir Marčiulionis baudžiamas pražanga puolime, trečioji Šarūno asmeninė pražanga šios dienos rungtynėse. Vienas 59, Bodiroga atiduoda pas Palio šis Džordževičiui. Žinoma, lietuviams atitenka kamuolys, žingsniai. Išmetė kamuolį į viršų, Danilovičius nemetė į krepšį, pats pagavo, taigi suprantama, žingsniai. Dviem taškais pirmauja lietuviai, Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu, vėl Lietuva, aidi visą salę, Sabonis, netaiklus Arvido metimas ir prasižengia jo pražanga ir minutės per traukėlę. Taigi 4 minutės sužaistos ir 49 sekundžių antrajame kėlinėje, dviem taškais pirmauja Lietuvos rinktinė. Na, nežinau kaip jums, bet man tiesiog nemalonu žiūrėti Jugoslavijos krepšininkus, kurie visą laiką apeliuoja į teisėjus, galbūt aš kartojosi, bet visą laiką sarkastiškai šiptinėlė į laidos ir atrodytų, jog pražangų jie iš viso nedaro, tačiau teisėjai vis tik kažkodėl juos baudžia asmeninėmis pražangomis, nors jau antrajame kelnie lietuviai prasižengė 6 kartus, 3 kartus prasižengė Jugoslavai. Sabonis. 16. Arvido taškas. Na ir vėl aiškus, kaip visame Europos čempionate mūsų komandos lyderiai. Sabonis, Marčiulionis ir Karnišovas. Sabonis 16 taškų, Karnišovas su Marčiulioniu po 17 taškų. Taip, žinoma, Krapikui tenka ginti Džordževičių. Danilovičius. Du krepšininkai šiandien daro, galima sakyti, taip visas rungtynes traukė. Tiesiog Jugoslavijos komanda, Danilovičius 18 taškų, Džordževičius 23. Marčiulionis vėl lygų 62-62. Karnišovas šį tik metimas netaiklus ir atkovoja kamuolį Saulius Štombergas. Ir pagaliau taiklus metimas 64-62 Šarūnas Marčiulionis. Na, matėte, 6-6 Šarūno pataikymas. Taip, 6-6 dvitaškiai, 2-2 tritaškiai. Džordževičius. Reikia šiek
tiek padėti nusisukęs nugarą stovėjo Šarūnas Marčiulionis ir Krapikas buvo priverstas prasižengti. Nelinksmos nuotaikos ir Jugoslavų stovykloje prieš rungtynes jie atrodė gerokai linksmesni. Tik vakar kruatai, taip šiandien Jugoslavai labai jau savim pasitikė tiek krepšininkai, tiek žurnalistai šiuose abiejose rinktinėse. Na ir dabar kas įbaudžiamas pražanga Artūras Karnišovas. Ir tai jau ketvirtoja Artūro pražanga. Na jau čia visiškai nelinksmas. Dviem taškais pirmauja Lietuvos rinktinė ir Džordžievičius meta baudas. Na, galėtų dar kartą pakartoti šį epizodą Graikijos televizijos režisieriai. Ir žinoma, Džordžievičius meta taiklė 28 metai, metras 85 centimetrai, žaidžia Bolonijos Pladoro komandoje Italija. Karnišovas duoda Krapikui lygų 64-64 Sabonis. Marčiulionis, sakai, lieka dar 10 sekundžių. Krapikas, na, ryštingiau reikia žaisti. Ir Štombergas, netaiklų Štombergo metimas, na, tikėti reikia metant į krepšį, nebejoti savo galimybėmis. Na ir kas dabar bus nubaustas pražanga? Atrodė, šis ir tikrai atrodė, kad pats turi būti nubaustas Džordžievičius, tačiau Gintaras Krapikas prasižengė antrąjį kartą. Ir žinoma, iš karto Artūras Karnišovas sėdasi ant suolelio, jo vietoje Gintaras Einikis. Džordžievičius meta baudas. Susiradau statistiką ankstesnių rungtynių, statistiką, kiekgi pelnydavo taškų Džordžievičius. Tai jo rodiklis buvo vidurkis maždaug 13-14 taškų per rungtynes, o šiandien jau 27. Ir štai pataikymas iš 3 taškių buvo 38, 2.58, na šiandien jis yra nesulaikomas. Šiandien Džordžievičiaus diena, bet ką darysi? Kuo atidžiau reikia žaisti gynyboje. Bodiroga prasižengia ir ketvirtoji Bodirogos pražanga. Dviem taškais pirmauja Jugoslavai 66-64. Krapikas gražina kamuolį aikštę. Šarūnas Marčiulionis, Sabonis. Einikis. Na, vėl girdis raginimai, einam, čia jau lietuvių balsai, Marčiulionis, Sabonis, na ir netaiklus metimas ir kylas su kamuoliu. Ramiau reikia žaisti, techninė pražanga baudžiama, Sabonis. Kągi didžiulė rungtynių įtampa, Marčiulionis priėjęs, rodo kažką teisėjų. Thank you.
Здравствуйте. Gintaras Krapikas gražina kamuolį į aikštę. 12 minučių 24 sekundės lieka žaisti Marčiulionis. Duoda Karnišovui Krapiko kamuolys. Sabonis ir Rebraka dabar stumia Sabonis. Trečioji jo pražanga šios dienos rungtynėse. Ir šeštoji Jugoslavijos ant atsarginių žaidėjų solelio. Divasas jau nubaustas 5 pražangomis, Rebraka jau turi 4. Marčiulionis, Artūras Karnišovas su kamuoliu veržiasi pro galinę liniją, atmeta Arvydui Saboniui. Krapikas Marčiulionis suklaidina Džordževičių ir taiklus Marčiulionio metimas. 7-7, 2-taškiai, 2-3-taškiai. Na, neklystame savo šį krepšinį kartą Šarūnas Marčiulionis ir vėl čia lieka 4-taškai Džordževičius. Atmeta Danilovičius. Gintaro Krapiko metimas. Jugoslavams atitenka kamuolys, nes sugniaužęs kumščius Divasas rodo laikykitės komandos draugams, jau jisai gali tik padėti patarimais. Ir matėte, Vladas Garastas prieina prie mūsų komandos krašto polėjo Sauliaus Štombergo, nelė lengva jam dalė, bet toks krikštas ir padaro. Džordževičius iš 10 pataikė 8, na ir vėl skirtumas laimėj švelnėje, man atrodo, dar daugiau kupinį ryšto pergaliai mūsų vyrai po šių teisėjų sprendimo ir keitimas. Sėdasi šiek tiek palsėti Arvydas Sabonis ir Gintaras Krapikas, juos keičia Saulius Štombergas ir Darius Lukminas. 5-6 pirmauja Jugoslavai. Na, negalima leisti mėsti. Dar kartą kartoju, Džordževičių reikia ginti, jie galima 33-ai jo sąskaitoje. Džordževičius, Štombergas šiek tiek aukštesnis žaidėjas, mėgina eiti prie Džordževičiaus. Bodiroga. Bodiroga netokuoja netaikliai, pirmą tritaškį metę ir pirmo nepataikė. Štombergas atiduoda Marčiulionį, šis Lukminui. Karnišovas. Lukminas Einikis. Karnišovas, taiklus metimas. 72. 75. 19 taškų šiandien jau pelnė Artūras, 20 Sabonis, 21 Marčiulionis. 10 sekundžių lieka dar atakai. Netaiklus metimas, kasgi atkovos kamuolį. Saulius Štombergas su kamuoliu ir 3-5, kasgi buvo dabar.
нет. Atmetė Šarūnas Našys, iki pirmasis Šarūno metimas, netaiklus, 8 minutės, 20 sekundžių, lieka žaisti 3 taškais, pirmauja Jugoslavai. Džordževičius atiduoda Bodirogai. Laiku suskumai pagalba, vienas kita mūsų krepšininkai tikrai labai sėkmingai žaidžia gynyboje Lietuvos rinktinė. Danilovičius ir blokuoja. Šios dienos rungtynėse. Ir
debesys ant atsarginių žaidėjų solelio. Divasas jau nubaustas 5 pražangomis, Rebraka jau turi 4. Marčiulionis suklaidina Džordževičių ir taiklus Marčiulionio metimas. 7-7, 2-taškiai, 2-3-taškiai. Na, neklystame savo šį krepšinį kartą Šarūnas Marčiulionis ir vėl čia lieka 4-taškai Džordževičius. Atmeta Danilovičius. Netaiklus Danilovičius metimas ir Arvydas Sabonis su kamuoliu. 10:30 lieka žaisti ir Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu. Atiduoda Krapiku, na Gintarai drąsiau. Netaiklus Gintaro Krapiko metimas. Jugoslavams atitenka kamuolys, na sugniaužęs kumščius Divasas rodo laikykitės komandos draugams. Jau jisai gali tik padėti patarimais. Na ir matėte, Vladas Garastas prieina prie mūsų komandos. Krašto polėjo, Sauliaus Štombergo, na nelengva jam dalė, bet toks krikštas ir padaro krepšininką. Na, o čia taip lieta koja Džordževičius. Na, Džordževičius iš 10 pataikė 8, na ir vėl skirtumas laimėj švelnė. Daugiau kupinį ryšto pergalė mūsų vyrai po šių teisėjų sprendimo ir keitimas. Sėdasi šiek tiek palsėti Arvydas Sabonis ir Gintaras Krapikas. Juos keičia Saulius Štombergas ir Darius Lukminas. 5-6 pirmauja Jugoslavai. Na, negalima leisti mėsti. Dar kartą kartoju Džordževičių, reikia ginti, jie galima 33 taškai jo sąskaitoje. Džordževičius, Štombergas šiek tiek aukštesnis žaidėjas, mėgina eiti prie Džordževičius, Bodiroga. Bodiroga netokuoja netaikliai, pirmą tritaškį metį ir pirmo nepataikė. Štombergas atiduoda Marčiulionį, šis Lukminui. Tarnišovas, Lukminas, Einikis. Šiandien jau pelnė Artūras, 20 Sabonis, 21 Marčiulionis. 10 sekundžių lieka dar atakai. Netaiklus metimas, kasgi atkovos kamuolį. Saulius Štombergas su kamuoliu ir 3-5, kasgi buvo dabar. Kasgi buvo dabar, pasižiūrėkime dar kartą šį epizodą. Štai teisėjas Amerikos Oliveris stabdo žaidimą, peržengta galinė linija. Taip iš ties matote, kad Šarūnas Marčiulionis peržengė galinę liniją. Džordževičius, netaiklus įsikmetimas ir vėl Štombergas atkovoja kamuolį. Šarūnas Marčiulionis. Atmeta Šarūnas, na šis iki pirmasis Šarūno metimas, netaiklus 8:20 lieka žaisti 3 taškais, pirmauja Jugoslavai. Džordževičius atiduoda Bodirogai. Laiku suskumai pagalba vienas kita, mūsų krepšininkai tikrai labai sėkmingai žaidė gynyboje Lietuvos rinktinė. Danilovičius ir blokuoja Gintaras Einikis metimą, na greičiau
kad Marčiulionis turi galimybę sušvelninti skirtumą iki vieno taško. 73-75. Ir 74-75 vėl vienas taškelis. 7:55 sekundės lieka žaisti. Na, nepaprastai gražios rungtynės, tai kartoju nuolat, bet iš tikrųjų jos vertos finalo čia Europos čempionate. Danilovičius atiduoda kamuolį Džordžievičiui. Podiroga. Ir perima kamuolį Saulius Štombergas ir čia pat prie pražangos. Danilovičius sukerta jam per ranką. Centruoja Danilovičiaus pražanga. Supratimu labai gerai žaidžia Saulius Štombergas. Sėkmingai žaidžia gynyboje. Tikrai labai pasiteisino šio žaidėjo išėjimas į aikštelę. Ir jau Saulius Štombergas meta baudas. 8 kartus yra prasižengę Jugoslavai. Šaunuolis Saulius. Lygų 75-75. Ir pirmaujame vienu tašku. 76-75, 7:30 lieka žaisti. Bodiroga su kamoliu. Atiduoda Obradovičius ir Džordžievičius. Na ir vėl taiklus Džordžievičiaus metimas. Na, trūksta žodžių. 12-9 pataikė šiandien Džordžievičius. Dviem taškais pirmauja Jugoslavai. Lukminas atmeta Štombergui. Ir netaiklus Sauliaus metimas, o kamuolį atkovoja Žarko Paspalis. 6:50 lieka žaisti iki antrojo kėlinio pabaigos. Džordžievičius su kamuoliu atiduoda Bodirogai. Bradovičius Bodiroga. Džordžievičius. Bodiroga. Na, fantastiškai šiandien iš 3 taškų pataiko Jugoslavai. 21-13, 62%, mūsiškiai 12-5. Tai ir visa pirmavimo priežastis Jugoslavijos rinktinė šios dienos rungtynėse. Lukminas. Netaiklus Lukmino metimas. 6 minutės lieka žaisti iki pabaigos. Žinoma, metimas neįskaitomas. O pražanga dabar baudžiami mūsų krepšininkai. Ir Arvydas Sabonis prasižengė 4-ąjį kartą. Ir dar Lukmina keičia Valdemaras Chomičius. Laiko dar gana nemažai, dar Savičius nepataiko baudų, galima laimėti šias rungtynės, dar tik 5 taškai skiria komandas. Na, laimėj ne visų nervai tokie šalti kaip Džordžievičiaus, kuris jau įmetė šiandien 36 taškus. Karnišovas. Beržėsi krepšio, Artūras atmeta Chomičius. Na, Chomičius tik pasirodė aikštelėje, žinoma, netakos krepšio. Chomičius. Sabonis ir Sabonio netaiklus. 3 taškis ir vėl Štombergas atkovoja kamuolį. Na, ir čia pat Paulius suklysta, prarasdamas kamuolį. Ir Džordžievičius. 38 taškai, jo sąskaitoje 83-76 pirmauja Jugoslavai. Čiulionis su kamoliu. Atmeta Karnišovui. Ir kasgi baudžiamas pražanga, įsipelta pražanga, baudžiamas Arvydas Sabonis. Štai žiūrėkite šį momentą. Jungtinių Amerikos valstijų skiria Arvydui 5 pražangą.
Славы Энники, спагетти Арвида. 10 секунд dar lieka atakai. Džordžijaičius su kamoliu. Savičius po Droga. Droga veržiasi po krepšių ir kas gėtkovo kamoliu? Šarūnas Marčiulionis. Na, greičiau, greičiau. Pavyksta kontrataka ir Komičius. Vaidemaras Komičius pelno 3 taškus. Vėl lieka 4 taškai. 79-83. Štai ką lemia patirtis tokiu momentu. Drąsiai įmasi žaidimo ant savęs Valdemaras Komičius ir pelno 3 taškina. Dar porą takėlių gynyboje ir galima, dar galima kautis su Jugoslavais, nors Arvidas ir sėdi jont atsarginių žaidėjų solelio. Droga. Netaiklus metimas ir nuo kieno gi rankų, nuo kieno rankų, nuo Paspalio rankų kamuolys išrieda. Uždibi vis tik baudžiamas pražanga. Ir kasgi dabar baudžiamas asmeninė pražanga? Paspalis tai baudžiamas asmeninė pražanga. Keturios minutės, keturios sekundės lieka žaisti ir Gintaras Einikis meta baudas. Lieka 3.80.83. Aštuoniasdešimt vienas, 2.04 minutės. Džordžičius. Modiroga. Vėl Džordžičius. Savičius. Po krepšių kamuolys pas Paspaliu ir prasižengė mūsų krepšininkai. Gintaras Einikis kelia į viršų ranką. Štai dar kartą Einikis į pagalbą. Ir baudžiamas asmeninė pražanga. Paspalis laisvas praktiškai kirto prie pat lentos. Sunku žinoma dabar nesuvokiamas jausmas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Nieko negaliu padėti savo komandai. Jis kažkaip skiria komandas. 84-81 pirmauja Jugoslavai. Karnišovas, Marčiulionis. Šarūnas veržiasi po krepšių. Ir tu taškai vėl vienas taškas. 83-84. 3 minutės 24 sekundės. Na, dar truputėlį gynyboje. Džordžičius atiduoda kamuolį Bodirogai. Takai lieka 13 sekundžių, na, kol kas neblogai. Tik neduoti mesti Džordžičių užtvarą ir Satosavičius. Bodiroga, na ir Obradovičius. Sėkliai ataukuoja krepšį. 87-83. Einikis. Sužinkliuoja Gintaras Einikis. Ir Vladas Garasas, manau, prie trauktėlės. Kągi, 2 minutės 50 sekundžių. Situacija darosi gana komplikuota. 87-83 priekyje Jugoslavai. Na, teisėjavimas šiandien sukėlė bejonių abiejose pusėse. Pradžioje atrodė, kad tik Jugoslavai nepatenkinti teisėjais. Paskui matėme, kaip temperamentingai jų sprendimus reagavo ir Lietuvos rinktinė. Tačiau žaisti dar galima. 4 taškai, 2 minutės 50 sekundžių, tai nėra iš tikrųjų daug. Nereikia atsiminti, kad pergalė šiandien užtikrintų teisę žaisti kito Europos čempionato finale. O tai, žinoma, yra labai daug, nes jeigu Arvidas išvyks rungtyniauti Portlendą, patekti į Europos čempionato finalius, žaisti su gana pajėgiamis komandomis išties bus nelengva.
mūsų vyrai dar kartą įrodo, kad tai tikrai yra viena geriausių komandų Europoje. Ir tokio ryšto laimėti, kaip nuolat pabrėžia visi žurnalistai, turi tikrai mažą komandų čia kaip mūsų rinktinė. Taigi prasideda lemiamos paskutinės minutės. Matote, kaip reaguoja į tai Džordževičius. Ivaso reakcija irgi ant atsarginių žaidėjų solelio aiškia. Štai dar kartą šis epizodas. Komičius duoda Karnišovui. Reikia ryštingiau, ryštingiau nebėra Arvido. Reikia imtis iniciatyvos į savo ranką.
92 80 čia ši priekyje Jugoslavijos rinktinė. Marčiulionis. Netaiklus šį tik Marčiulionio tritaškis ir lietuviams atitenka kamuolys. Nikas Pisiukas. Aiškiai parodo Jugoslavijos rinktinės treneris Dušanu Ipkovičiu, kad lietuviams atitenka kamuolys ir Džordžievičius prasižengia. Minutė 9 sekundės ir 6 taškai Šarūnas Marčiulionis meta baudas. Taškus jau pelnė Šarūnas, ne pačių geriausių žodžių čia Europos čempionate nusipelna ir Šarūnas, ir Sabonis, ir Karnišovas, ir visi mūsų vyrai norų laimėti, norų iškovoti pergalę. Tai tikri kovotojai, ir kaip sakė Aleksandras Gomelskis, sakysiu rusiškai, velykį liūdį, tai dideli žmonės, na ir tikrai puiku, kad mes tokius žmonės turime Lietuvoje. Sėkmingai žaidžia gynyboje, lietuviams atitenka kamuolys, po Birogo prasižengė penktąjį kartą. Na štai, žiūrėkite dar kartą, žiūrėkite, kaip po Birogo petimi stumia Saulių Štombergą. Na vėl Lietuva, aiti visoje salėje, lieka 59 sekundės. Na pirmin, drąsiau. Marčiulionis, kuris šoka kamuolys iš krepšio, kas gėkovos kamuolį, ginčas. 48 sekundės. Ir minutės per traukėlės prašo Jugoslavijos rinktinės treneris Dušanas Ipkovičius. Gerų žodžių nusipelno mūsų vyrai, kuriuo štai nematė Tervidas Sabonis kiekvieną papliaukštį palydį aikštelę, kurie tęsia žaidimą. Taigi ginčas ir 48 sekundės, 92-88. Na, matau visi komentatoriai esantys šalia sugniaužė kumščius, kai įmeta Lietuvos rinktinė. Na, ką darysi? Darysi, kad sportas yra toks dalykas. Vieną kartą laimė kiti, kitą kartą laimė kiti ir šiandien mes kol kas pralaimime. 39 sekundės lieka žaisti, 4 taškais pirmauja Jugoslavai ir Valdemaras Komičius prasižengia. Prasižengia trečiąjį kartą. Džordževičius meta baudas. Na, Džordževičius šiandien tikrai parodė sportinį charakterį. 41 taškas. Na, jokių komentarų nereikia. Tikrai puikus rezultatas. Einikis atkovoja kamuolį. Reikia greičiau. Nebėra laiko per daug žaisti. Ir prasižengia Sašo Obradovičius. Štupčioje matote Marčiulionį susiėmęs už kelio. 33 sekundės, su pusė dar lieka žaisti ir Šarūnas Marčiulionis meta baudas. Ne, Šarūnas jau pelnė 30 taškų šios dienos rungtynėse. 31 Šarūno taškas. Na štai mūsų vyrai, štai visi mūsų vyrai jūsų ekranuose, atsarginių žaidėjų suolelis. Kurtinaitis ir Sabonis nieko aikštėje jau nebegali padėti. Lieka 3 taškai. Atidžiau gintis ir Komičius prasižengia. Danilovičius eis mesti baudų ir tai yra ketvirtoji Komičiaus pražanga šios dienos rungtynėse. Sąskaitoje ir 4 taškais pirmauja Jugoslavai. Penkiais taškais priekia Jugoslavai. 95-90-30 sekundžių lieka žaisti. Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu. Na, reikia mesti iš 3 taškų zonos. Greičiau Einikis.
99 sekundės lieka žaisti. Marčiulionis su kamuoliu. Lukminui atiduotas kamuolys. Netaiklus Lukmino metimas. Paspalis atkovoja kamuolį. Džordžiai. How do you feel after this final result? You know, it was very unbelievable game. I long time didn't see a game like this in Europe. It was two great teams with best players in Europe play against each other. But I'm very happy. I'm personally happy for guys from Lithuania team because they're my friends and players who play with me more than 10 years together. And now I'm just feel I win too. Νιώθει και ο ίδιος σαν να έχει κερδίσει. Είναι ευτυχής πραγματικά. Ήταν ένα καταπληκτικό παιχνίδι με πάρα πολλούς καλούς παίχτες. Ένα παιχνίδι απίστευτο, όπως είπε στην αρχή, για την εξέλιξή του. Είναι πράγματι πάρα πολύ ευχαριστημένος και από το θέμα που είδε, αλλά και από το αποτέλεσμα που ήρθε. Are you going to congratulate the rest of the team and what will you do? Τα μεγάφωνα αναγγέλουν ότι πρωταθλήτρια Ευρώπης για το 1995 είναι η Ιουγκοσλαβία. Δεύτερη θέση για την Λιθουανία, τρίτη θέση για την Κροατία. Mr. Keith Mitchell, Vice President of the European Zone of FIBA, will give the medals. Την απονομή στην Κροατία θα κάνει ο κύριος Keith Mitchell, αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA. Πρώτα θα γίνει η απονομή για την Κροατία από τον αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA, τον κύριο Mitchell. Να οι Κροάτες που ήρθαν εδώ ως φαβοροί, όπως και πρόπερσι άλλωστε στη Γερμανία, αλλά όπως τότε έτσι και τώρα αρκέστηκαν στο χάλκινο μετάλλιο. Ένα χάλκινο μετάλλιο που θα έλεγε κανείς ότι τους το χάρισε σήμερα η εθνική μας. Η ελληνική ομάδα είχε την ευκαιρία να πάρει το μετάλλιο και να επιτρέψει στους Κροάτες να μην σταθούν δίπλα στους νικητές Ιουγκοσλάβους και για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, στους νικητές Σέρβους. Οι Σέρβοι είναι αυτοί που τους πονάνε. Πήρε το μετάλλιό του τώρα ο μικρός Βράνκοβιτς, ο Γιόζιπ.
σειρά του Αλάνοβιτς. Ο κόσμος φωνάζει Λιθουανία, Λιθουανία. Λιέτουβα, Λιέτουβα. Αυτός είναι ο Γκρέκοφ που δεν έπαιξε σχεδόν καθόλου. Η σειρά του Περάσοβιτς. Τώρα είναι ο Μίρσιτς. Ο Κούκοτς, η μεγάλη απογοήτευση της Κροατίας, αν και ο πιο μεγάλος στάρ. Ο Κόμαζετς, συγκριτικά ο καλύτερος των Κροατών σε αυτό το πρωτάθλημα. Να ο Ζούριτς που έκανε μια μεγάλη εμφάνιση στο μικρό τελικό εναντίον της εθνικής μας, με 4 στα 4 τρίποντα. Ο Πεϊτσίνοβιτς και αυτός βαθιά στον πάγκο. Ο δικός μας εντός εισαγωγικών στο Γιαν Βράνκοβιτς χαιρετάει τον κόσμο, χειροκροτεί. Ο κόσμος του τότε αποδίδει. Οι Έλληνες αγαπούν τον Στόγιο Βράνκοβιτς. Τελευταίος ο Ράτζα που πήρε το μεταλλιό του. Η σειρά τώρα των προπονητών. Να ο Αλεξάνδρ Πέτροβιτς, αδελφός του αείμνηστου Ντράζεν, χαμογελαστός. Πάντως, ομολογουμένως, είχαμε περίεργα πράγματα σε αυτό το Ευρωμπάσκετ. Υποτίθεται ότι Ιουγκοσλάβοι και δύο Σέρβοι και Έλληνες είναι φίλοι παραδοσιακά, πολιτικά, θρησκευτικά, σε όλα τα επίπεδα. Κι όμως η Εθνική Ιουγκοσλαβίας αντιμετωπίζει σήμερα εδώ στο κλειστό Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας την πιο εχθρική ατμόσφαιρα που θα μπορούσε να φανταστεί κανείς. Αποθέωση για τους Λιθουανούς που θα πάρουν τα αργυρά μετάλλια. Σχεδόν όλο το γήπεδο, όλοι οι θεατές στις εξέδρες χειροκροτούν όρθιοι. Λιέτουβα, Λιέτουβα στις εξέδρες. Όμως, επαναλαμβάνω, νικητές είναι οι Ιουγκοσλάβοι και για μια ακόμα φορά, κατά την ταπεινή μου άποψη, δίκαια. Σαμπόνης, απαρηγόρητος, παίρνει το μετάλλιό του από τον Γενικό Γραμματέα Αθλητισμού και μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της FIBA, Γιώργο Βασιλακόπουλο. Το πήρε ο Ενίκης, τώρα ο Στομπέργας, ο κόσμος φωνάζει νάτι νάτι οι πρωταθλητές, η σειρά του Καρνισόβας. Ο Βιζόσκας, ακολουθεί ο Τιμίνσκας, τώρα ο Κράπικας, ο Λούκμινας. Η σειρά του Μαρτσουλιώνης, ανέκφραστος. Ο Ρήμας Κουρτινάιτης, που έχει πάρει χρυσό το 1985 στο Μόναχο. Ο Μαρκεβίτσιους και η πιο παλιά καραβάνα της Λιθουανίας, ο Βαλντεμάρας Χομίτσιους, πρωταθλητής Ευρώπης το 79 στο Τωρίνο και το 85 στην Στουτγκάρδη. Ο Γκαράστας, ο κοιμόμενος του πάγκου όπως τον αποκαλούν, δεν κοιμόταν και τόσο πολύ σήμερα, αφού κατάφερε να εισπράξει και μία τεχνική ποινή. Και τώρα η σειρά των πρωταθλητών, αφού οι Λιθουανοί υψώνουν τις αρμοδέσμες τους για ένα ακόμα χειροκρότημα από την εξέδρα που ανταποκρίνεται άμεσα. First place. And European champion. Να η αντίδραση των Κροατών. Φεύγουν από τον βάθρο την ώρα που οι Ιουγκοσλάβοι ανεβαίνουν πάνω σε αυτό. Πρωταθλήτρια Ευρώπης για το 1995. Η Ιουγκοσλαβία
Τα παιδιά του πολέμου, όπως τα είπαμε πιο πριν, διασκορπισμένα στα τέσσερα σημεία του ορίζοντα. Ο Ντίβατς από τις Ηνωμένες Πολιτείες, ο Ντανίλοβιτς από την Ιταλία, ο Μποντίρογκα το ίδιο, ο Σάβιτς και ο Πάσπαλι από εδώ από την Ελλάδα, οι υπόλοιποι από την Γιουγκοσλαβία μαζεύτηκαν εδώ στην μεγάλη για τη μεγάλη επιστροφή και για το χρυσό μετάλλιο. Είδατε προηγουμένως τον Σαμπόνις να τα λέει με τον Ομπράντοβιτς, τον συνεργάτη του Ίβκοβιτς και προπονητή της Ρεάλ Μαδρίτης, που έχει κερδίσει 3 Final Four του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Ο Άλντο Βιτάλε, πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA, δίνει τα μετάλλια πρώτα στον Πάσπαλιε. Ο κόσμος επιμένει από την εξέδρα. Λιέτουβα, Λιέτουβα. Η σειρά του Μποντίρογκα. Τώρα ο Σάβιτς. Ο Ντίβατς, από τον οποίο οι Ιουγκοσλάβοι περίμεναν περισσότερα, αλλά αφού κέρδισαν το χρυσό, δεν θα του κρατήσουν την κακία. Ο Ντανίλοβιτς, που φυλάει το χρυσό του μετάλλιο. Ο μικρός, ο Κοτούροβιτς τώρα. Ο Τζόρτζεβιτς, που ήταν ο πιο μεγάλος στον τελικό. Ίσως το καλύτερο παιχνίδι της ζωής του έκανε ο Αλεξάνδρ Τζόρτζεβιτς, που κάποτε ήταν το μισητό παιδί του Ίβκοβιτς, κάποτε δεν ήθελε να τον βλέπει στην εθνική, και όμως ο Τζόρτζεβιτς τον οδήγησε σήμερα στο χρυσό μετάλλιο. Μετά τον Ρέμπρατσα ο Μπράντοβιτς, και αυτός ένας μεγάλος παίκτης που όμως δεν έδειξε τόσα πολλά, γιατί είχε υποστεί προηγουμένως ένα σοβαρό τραυματισμό. Ακολούθησε με το νούμερο 9 ο Μπέριτς, μετά ήταν ο Ζρετένοβιτς, τον θυμόσαστε παλιά από την Γιουγκοπλάστικα. Να τώρα ο Ίβκοβιτς, ο επωνομαζόμενος πλανητάρχης από τους Γιουγκοσλάβους, έχει πάρει 3 χρυσά ευρωπαϊκά μετάλλια και 1 στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του 1990 στην Αργεντινή. Το μόνο που του λείπει είναι το χρυσό ολυμπιακό μετάλλιο. Το έχασε το 1988 στη Σεούλ από την Σοβιετική Ένωση στον τελικό. Το κύπελο του πρώτου νικητή απονέμεται στον αρχηγό της Εθνικής Ομάδας της Ιγκοσλαβίας, πρωταθλήτριας Ευρώπης 1995. Τώρα το βαρύτιμο κύπελο στην ομάδα της Ιγκοσλαβίας και πάλι από τον Άλντο Βιτάλε, πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA, στον Ζάρκο Πάσπαλιε, που ζει εδώ στην Αθήνα την πιο ευτυχισμένη ίσως στιγμή της καριέρας του, γιατί πραγματικά η στιγμή είναι πολύ μεγάλη για τους Ιουγκοσλάβους. Έμειναν έξω σχεδόν 4 χρόνια και κατάφεραν να επανέλθουν θριαμβευτές. Αγαπητοί φίλοι, παρακαλούμε ο Σάβιτς τώρα με το κύπελο, Ντανίλοβιτς και τώρα ο εθνικός ύμνος της Ιουγκοσλαβίας. Φαντάζομαι όλοι να επιδείξουν σεβασμό. Έπαρση σημαίας εθνικός ύμνος. Ο κόσμος επιμένει, Λιέτουβα, Λιέτουβα, ο εθνικός ύμνος δεν ακούγεται. Μια άδικη συμπεριφορά απέναντι στους Ιουγκοσλάβους. Είδατε τον δισεκατομμυριούχο Ντίβατς με πόσο πάθος τραγουδούσε τον εθνικό ύμνο της χώρας του. Με το 12 και τα γένια πίσω του Πάσπαλιε. Όλοι μαζί πανηγυρίζουν
Ο κόσμος άραγε, δεν κουράστηκε να τους αποδοκιμάζει. Πολυτιμότερος παίκτης. The Sprite most valuable player. Και τώρα θα ανακηρυχθεί ο πολυτιμότερος παίκτης της διοργάνωσης. Ανεδείχθη ο Σαρούνας Μαρτσουλιώνης της Λιθουανίας. Αυτός είναι ο Σαρούνας Μαρτσουλιώνης, αλλά το οξύμορο είναι ότι ο άνθρωπος που οδήγησε τη Ιουγκοσλαβία στο χρυσό, ο μεγάλος πρωταγωνιστής, να εδώ ο Μαρτσουλιώνης, ήταν πράγματι πολύ μεγάλος, αλλά πολυτιμότερος ήθιστε να αναδεικνύεται αυτός που κερδίζει το χρυσό, και το χρυσό σήμερα το κέρδισε ο Τζόρτζεβιτς. Αυτή ίσως είναι μια ικανοποίηση για το κοινό. Ο Τζόρτζεβιτς άλλωστε δεν ήταν ούτε καν στην καλύτερη πεντάδα των αγώνων και περίμενε να δώσει την μεγάλη του απάντηση στο μεγάλο μάτς, την ώρα της αλήθειας δηλαδή. Ακολουθεί να τώρα η All-Star πεντάδα που τώρα ψηφίστηκε από διαπιστευμένους δημοσιογράφους του 21ου Ευρωμπάσκετ. Ψηφίστηκε υποτίθεται από τους διαπιστευμένους δημοσιογράφους, αλλά είναι ζήτημα αν έχουν ψηφίσει κάπου 150. Λιθουανία, Λιθουένια, Αβίντας Σαμπόνης. Στη χρυσή πεντάδα λοιπόν, όπως είχαμε πει και από πριν, ο Αβίντας Σαμπόνης. Λιθουανία, Λιθουένια, Σαρούνας Μαρτσουλιώνης. Ο Σαρούνας Μαρτσουλιώνης και οι δύο αυτοί δίκαια. Κροατία, Κροέσια, Τόνι Κούκοτς. Ο Κούκοτς. Είναι εκτός γηπέδου ο Κούκοτς, αλλά θα πρέπει να είναι και εκτός πεντάδας. Δεν έκανε απολύτως τίποτα σε αυτό το τουρνουά. Ο Φάνης Χριστοδούλου από ελληνικής πλευράς, που βγαίνει στον αγωνιστικό χώρο με σόρτς, μπλουζάκι. Φάνης από την εξέδρα. Δεν υπάρχει μια κάμερα να το δούμε από κοντά. Νάτος με φανέλα NBA. Ο Φάνης εδώ δεν μπορεί να φύγει από τον Πανιόνιο. Το NBA ονειρεύεται να πάει. Ο πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Μπάσκετ, ο κ. Ζαχαρίας Αλεξάνδρου, του δίνει το σχετικό κύπελλο και την αντοδέσμη. Είδατε το Φάνη. Ακολουθεί η απονομή στον πρώτο σκόρερ, and now the highest scorer. Τώρα θα βραβευθεί ο πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος. Γιάν Μπονατό, Γαλλία, Φρανς. Ο Ζαν Μπονατό, ο Γάλλος, είναι ο πρώτος σκόρερ. Νάτος εδώ, ο νεαρός Γάλλος. Γιος ενός επίσης μεγάλου μπασκετμπολίστα τη δεκαετία του 60 και του 70. Τις απονομές κάνει ο πρόεδρος της ΕΟΚ, ο κύριος Ζαχαρίας Αλεξάνδρου. Και τώρα Τι, τα μεγάφωνα δεν συνεχίζουν. Το κοινό που τόσες μέρες στάθηκε με αξιοπρέπεια και με ήθος στις εξέδρες βρίζει με τον πιο απαράδεκτο τρόπο τους Ιουγκοσλάβους. Θα λέγα ότι αυτά δεν έχουν καμία θέση. Η Ιουγκοσλαβία μπορεί να κέρδισε την εθνική μας δύο φορές. Την πρώτη άδικα. Μπορεί αυτό να είναι... Γιώργο, τελικά, τι συνέβη σήμερα και χάσαμε σήμερα. Η εθνική μας ομάδα δεν κατάφερε να πάρει το μετάλλιο, αλλά επιθυμήθηκε από τον κόσμο σε μεγάλο σημείο, και εσύ προσωπικά. Κοίτα, παίξαμε καλό μπάσκετ,